Tikrai, nu būna, kad žmogus kažką daro, noriu pakeisti gyvenimą, žinai, okei, okay, ką daryti, 15 metų kažką dariau, nu kažką, reiškia, moku, žinau, ja, sugebu, akivaizdu, bet dabar darysiu visišką kitą, gerai, žiūrėkit, dabar ir skaudės, sakau, o tu per tos 15 metų kaip daryti, kažkokios tai pasiekiai, ne ekstraordinarių pasiekimų, po 15 metų, ne, taip vidutiniškai. O kokia tikimybė, kad tu pradėsi visiškai naują daryti, pasieksi kažką? Tai ką nedaryti? Sakau, aš tai niekada nesakau. Pamastyk. Galbūt įgauk žinių ir tęsk tą, ir dar 5 ar 10 metų ir bus ekstra rezultatas. Bet kaip logiškai, ne taip? Aš dabar tik protingas, aš gans irgi mašiau. Ką, aš 100 tiek visko pakeitęs, nu tai, suvaizduoju, 50 šalių. Jo, apažinėjęs, vis ieškodau galvą ten. Aš su manim viskas gerai, visi kiti idiotai, tai va, tai nu ieškau kitų protingesnių, geresnių. Paskui, ai, ne, tai čia tas vidrodėlė, žinai, va, pagrindinis idiotas. Žinai. Ir todėl, žinot, nu, logika. Bet čia permastyti, čia, aišku, įsikėlėjus, oi, Dieve, man nusibodo, kiek aš galiu tą daryti, bet jeigu tavo kompetencija yra, tu tą darai, tu vis tiek, tai nebūtinai ta profesija. Ašgi kalbu psichotipą. Nes kas specialistas, jis visą laiką ieško specialistų tinkančių darbų. Ir jeigu jūs keitėt darbus, jūs vis tiek keitėt. Nebuvo, kad jūs verslininkas, specialistas, kūrėjas. Jūs bam, laboratorijai dirbat, išradinėjat. Paskubat jūs dirbat buhalteriu. Tai neįmanoma. Nu, tai supranta, kad tai neįmanoma. Nėra tokio dalyko. Ne, jūs nesutik, nėra pavyzdžių tokio. A po to bat jūs jau savo verslą kūrėt. Ta prasme. Ir nekalba buhalterius, kur ten 4 mergaitės turi ir tipo verslas vabas. Nu, aš nepatokiai išnės, ne? Tai nebūna, vis tiek jūs tą vagainai panaši. Jeigu jūs ten kūrėjęs, jūs viską nors kūrėt, vienoje laboratorijoje dirbat, kur nors kitoje dirbat, kažkur tai atsidurėt kažką inžinierinėje kompanijoje, kur ten ką nors, jo, ten vis darot kažkokius tyrimus. Jeigu jūs specialistas, jūs jūs ieškot, vadybinis darbas, vadybinis, aišku, ten mažiau specialistas, bet iš esmės. O jeigu jūs verslininkas, jūs bandot kažką prigalvoti. Ir dažniausiai nieko nepatinka. Ne, kalbat neaiškiai, atrodot nekaip, iškalbos neturit, atrodot kažkoks neaiškus veikėjas, nu čia grinas verslininkas. Taip yra. Politikai tik gerai atrodo, visi kiti išudinai. Niekas nežino.